Manęs dažnai klausia, iš kur semiuosi idėjų kūrybai. Taigi, atsakau visiškai paprastai, semiuosi idėjų iš knygų ir vaikų. Pavyzdžiui, vaikams patinka labai mano ši skarelė. Aš ją kartais apsigaubiu, o ji tokia švelni, kad dažniausiai mergaitės paprašo ją palaikyti ir štai taip suvynioja kaip mažą pūkų kamuoliuką. Ir jis gaunasi kaip muzikinės veiklos akcentas. Pavyzdžiui, suktukas. Radau jį namuose, nusinešiau į darbą. Na ir ką, jį paleidau skambant muzikai, bet pasirodo vaikams tai patiko, kad leidau kiekvienam jį išbandyti. Na ir kuris išrinko daugiausia taškų, nes šis suktukas, kai sukasi, renka taškus, surinko daugiausia taškų, jis galėjo tą dieną vadovauti mano orkestrui. Instrumentų orkestrui. Štai tokie mano pratimėliai. Na, o kita idėja iš knygos. Pavyzdžiui, dabar perskaičiau apie Varniuką knygą Viskas mano. Ir iš karto kilo man idėja padaryti žaidimą, sukūriau žaidimą iš karto apie tai, kaip galima visus daiktus susirinkti savo ir sakyti viskas mano. Bet šį žaidimą jums parodysiu kitame video. Na, dar viena man labai patinkanti knyga, tai yra 365 istorijos vaikams. Žinoma, galite pasakyti, kad wow, mes jau vaikiškų knygelių nebeskaitom, bet dažniausiai aš semiuosi idėjų ir minčių savo muzikinėms veikloms iš pasakų. Šioje knygelėje perskaičiau nuostabią pasakaitę, jos labai trumpos ir labai aiškios, apie princesę, kuri gavo dovanų džiną. Na ir šiandien iš karto sukūriau aš būtent žaidimėlį su dainele apie džiną. Jūs irgi matysite kitame video. Na, tikrai savo skaitomų knygų nebandžiau reklamuoti ir jų nenoriu reklamuoti, bet tiesiog dalinuosi mintimis, idėjomis, iš kur aš gaunu įvairiausių minčių idėjų, kurti savo veiklas, kurti dainas, na, po to jas surašyti ir išleisti knygas ir pateikti jums. Ir žinoma, dirbti pagal jas su savo vaikais. Tai dar vieną tokią knygelę turiu, laisvalaikio knygelę, skrinelė, kurioje taipogi yra ir žaidimai įvairūs, ir šokiai. Na, žinoma, kai kurie iš jų jau yra žinomi, tokie kaip pavyzdžiui, pelė, pas ką žiedas žydi. Turbūt žinote puikiai šitą žaidimą, bet jį pritaikau ir savo veiklose, o perskaitau knygelę tam, kad tiesiog atsinaujinčiau ir savo mintis taipogi atšviežinčiau. Taigi šiandien apie mano idėjas ir mintis tiek. Jeigu jums patiko apie tai, ką aš pasakoju, kokios mano dainelės, kokios mano kurti žaidimai, tuomet paspausk like, na ir žinoma, užsiprenumeruok mano YouTube kanalą Ingos kūriniai, o šį video išsisaugok, kad turėtum ateičiai.